Lemo garseliai čia. Karštis. Gal čia mano svarbiai progai dainuoja. Dėl ko svarbiai proga, nes šitas vlogas yra tūkstantinis. Aš į savo YouTube kanalą įkėliau 999 video nuo savo kūrybos pradžios ir šis yra būtent tūkstantinis, tai tūkstantis video kanale. Wow. Gal čia tą progą uždainavo. Čia šitos groja šventyklos, bet atrodo, kad visai iš balkono grotų šalia. Ir jis tai kažkaip susikonektina su kitoj pusėj kažkokią šventyklą čia. Va ta va didžiaja turbūt. Va šita. Nu žodžiu, čia gaunasi. Pusvalandžio valandos miksiukas. Bet dar sunku priprasti prie miego, blemba, čia dabar pas mane 12 dienos. O dar toks visas apdujas. Gal dėl to, kad Lietuvoje 7 ryto. Ir tokiu metu dar Lietuvoje aš miegu. Blemba, atrodo visai grinai groja už durų. Eik suso. Kosmosas. Karštas irgi geras. Ne, aš dar biškį palisėsiu. Biškį pamiegojau. Lema, nežinau, sunku kažkaip persilūžti. Atrodo, va šią naktį pamiegojau 3 valandas. Pavalgiau. Pažiūrėjau filmą. Ir visą laiką tą laiką migdė. Gal čia aš manau dėl to, kad kai aš tipo čianais rytas, Lietuvoje dar tik pirma nakties ir gal dar organizmas supranta, ei, seni, tu čia turi miegoti. Nežinau. Tai dabar pabandysiu šiandien kokią 12, pirmą nueiti miegoti. Gal pavyks. Ir tada normaliai išsimiegoti. Aišku. Laksantis motoroleriai. Biškai vėl šiandien mūlauko. O, gera temperatūra. O, vaikai futbolą žaidžia. Futbol. Nu, mano šitą kamerą daug netraukia, tai. Bet šitas raizgalinė, tai žinot, neprideda komforto, bet šiandien paprašysiu gal, kad turės administraciją ausų kamštukų. Tai manau tikrai pagelbės. Tapsi vanduo, bet čia ne lietus, o nuo kondicionierių. Kiekvienam aukšte, va, po tokį 1, 2, 3 net mačiau. Kaip pagalvoju, žiauri, ant kiek viso šito šalis ant kondicionierių gyvena. Kosmosas. Ten kažkas užkūrė joninių laužą. Na jo, takas. Nu negali sakyt lušnynos. Vis tiek namai. Ir gan dar tokie, sakykime, solidus. Va kas patogu, pavyzdžiui, Indonezijoje. Va važiuoji. Va tai kažkoks sveikios kelias, va. Ten gali pavalgyti. Ir tokių N yra. N. Va čia yra bonusas keliaujant dviračiu Indonezijoje, kad turėsi bet kur iš tiesų galimybę pavalgyti. Aišku, čia sosnė, kadangi daugiau visko, tai ir pasiūlymo daugiau, bet truputį toliau už sosnės irgi panaši situacija, bet tie kaimeliai tiesiog rečiau išsidėsti. Tai bus tikrai galima kažkur taip gatvį vis pavalgyti ir taip pat kaip ir motorolerį nuomą. Ant kiekvieno kampo gali įsinuomant motorolerį. 2018 metais, kai po Balį keliavau, tai už motorolerį mėnesių laiko mokėjau 36 eurus. Nežinau, kaip dabar kainos pakilusios, nepakilusios, bet manau, iki 70 eurų tikrai, manau, realu gauti motorolerį mėnesį Indonezijoje. Tai kas yra sick, mėnesį laiko tasai su motoroleriu, jokių limitų. Kuras būdavo, apie 60 euro centų,
Aišku, dabar čia bus jėgai tikrai pabrangęs, bet fainai. Trys powerbankai, keturios mano baterijos, ketvirta čia, pagrindinės GoPro kameros dvi baterijos, atsarginės GoPro kameros keturios baterijos ir drono trys baterijos, dvi čianais ir trečia pačiame drone. Tiek turėtų man užtekti užfiksuoti viską šioje kelionėje, aš bent taip įsivaizduoju. Aš čia pakankamai optimalu. Baidarį gal galima biškį daugiau pasimti, į automobilį galima dar daugiau pasimti, bet ant dviračio turi viską suktis optimaliai, kad užtektų, bet kad ir nebūtų per daug. Mano mėgstamiausias patiekalas – tiesiog supjaustyti vaisių. Dainuoja kažkokią mergaitį per mikrofoną. Jo, pradėm nuo sribos. Kaip kopūstienė, tik su kažkaip daugiau krakmolo. Ir jau atvėsus, nes atnešiau valgyti prieš kokias, nežinau, kiek valandų. Šiaip per daug maisto net neša. Negaliu skūstis, tikrai per dieną atneša ne tris patiekalus, bet vakar buvo keturis atnešę. Ir kažkaip man jau nebespėjo tilpti. Tai dar vieną visą porciją šalietuvių kaip guliu. Tai kalbant apie šitą tūkstantąjį video, kiekvienoje kelionėje iš tiesų gaunu tuos pačius klausimus karts nuo karto, ar neatsibosta montuoti, kaip čia taip gali ir panašiai. Neatsibosta nes patinka. Tikrai, jeigu nepatiktų, tai mano video kanale nesugultų tūkstantis video. Ir man tai yra malonumas užfiksuoti tuos vaizdus, tuos atsiminimus, emocijas. Pati nusiveida, nes tai yra viskas tikra, viskas nesuvaidinta. Ir turėt tokį atsiminimų savo portfolio YouTube'ai, man tai yra malonumas. Man malonu ne šiaip tiesiog nufilmuoti ir kažkokią tą žalią medžiagą laikyti, ką aš ir darau. Pas mane iš visų kelionių nėra jokios ištrintos žalios medžiagos, jau jos yra apie 12-13 terabaitų. Bet man smagu kūrybiškai tą medžiagą pateikti, emociškai, nes mes sugebam turbūt visi nufilmuoti daug ką iš savo gyvenimo, linksmus, dažniausiai liūdnų dalykų nieks nefilmuoja, bet tą žiūrėjus antrą kartą, ypatingai kitam žmogui, jis nesupras, ką tu norėjai tuom pateikti, pasakyti. O man va čia yra malonumas sukurta emocija, su muzika, kažkokiais interpais. Ir tas visas montavimas leidžia man tą padaryti. Daug valandų sėdėti, mokytis, kaip montuoti. Pradžioje su Sony Vegasu, paskui su DaVinci. Nu visur tas kūrybos tobulėjimo etapas. Ir tai viskas išsirutuliojo iš hobio jau į... Negaliu sakyti, dar aš nesakau, ką man tai darbas, bet turbūt, kad darbas į darbą, į pajamas, į mano gyvenimo būdą. Ir tas pat gimė nuo pat pirmosios kelionės. Aš kai jau planavausi savo pirmą kelionę su, kaip jau daug kas žino, be išmanaus telefono, su papiriniu žemėlapiu, iš karto mintis buvo tą kelionę filmuoti. Būtinai filmuoti, todėl mes ir su broliu susimetėm per pusę ir nusipirkom trečią GoPro. Ir viens kitam paskolindom, paskui finalį gavot, kad tik aš naudoju. Nes brolis tuo metu intensyviai šratasvedžių užsiminėdavo, tai jam būdavo bairis tą kamerą pasimti į kažkokias varžybas, o man va būtent kelionė, arba šiaip kažkur į gamtą. Ir tas filmavimas kelionių man buvo, ir dabar yra 50% kelionės malonumo. Užfiksuot, sumontuot, pasidalinti. Man tai yra kaifas. Ar keliaučiau be kameros? Va čia yra klausimas. Čia yra klausimas. Manau, kol kas tai ne. Nekeliaučiau be kameros.
nes man būtų labai gaila patirti šitas visas emocijas, leistis į pasaulį ir neduoti jokios atgal gražos. Tiek savo atminčiai, nes man smagu prisiminti savo turinį, ką aš pamačiau, nes mano prastoka atmintis, ir plius jums, draugams, šeimai, visiems. Tai tikrai būtų labai skaudu to nepadaryti, to neužfiksuoti. Kalbant apie filmavimą, montavimą, kelimą video į YouTube'ą, tai prisimenu tuos visus metus, turbūt sudėtingiausi metai, visgi sudėtingiausia kelionė, kur man sekė skelbti vlogus, tai buvo Skandinavijos kelionė. Visgi kalnai nėra lengva terpė, kur tas internetas greitai vaikšto, tikrai ne. Tai atsimenu vieną tokių sunkiausių momentų, tai kai per liūtį važiavau, per audrą ten beveik ir man reikėjo naktį kelti vlogą. Va čia tai vėjas. Dar 4 kilai ir keltas. Čia telefonas. Į maišiuką įdėtas pririštas. Čia kompiuteris. Dėl to, nes čianais gaudo 3 palkas. Jo. Ir tik tokiu būdu eina kelti vlogą. Nes jeigu aš būnu viduj, pagauna tik tais 2 padalas. Ir neįmanoma. Tu prasme, rodo ten tiesiog krovimą ir tiesiog nesikelia. Tai jo, va. Kartais reikia ir tokių va priemonių imtis, kad išeitų vlogai keltai, nežinau, po kokių 15 minučių įsipatikrint kompo, kaip kiek įkėlė procentų. Tai va, būtent prie tos trobelės aš ten tą kompiuterį įkišau į va tokį va krepšį neperšlampantį. Ir tada ėjau į lauką, ieškojau ant mašinų, dėjau kompiuterį po, nu žodžiu, kur tik ryšys geresnis. Ten žiauru buvo. Finale gavus, kad reikėjo telefoną tiesiog įdėti į plastikinį maišelį, pririšti laukė prie kažkokio kabelio, kuris kabojo truputį aukščiau nei mano galva, ten palikti hotspotą, o kompiuterį tiesiog padėjo ant žemės per liūtį ir tada taip įkėliau į YouTube'ą video, nes viduj kambariukį nebuvo, per silpnas ryšys buvo. Tai žodžiu. Čia irgi ne pats greičiausias ryšys. Nu, bet ką darysi. Indonezija irgi turi tikrai tokių kalnelių. Aišku, aš keliausiu pagrinde aplink salas, tai ten biškiai bus mažiau tų kalnų, bet nu nežinau kaip dėl ryšio. Tai reikės jau po truputį dėliotis maršrutą, nes aš jį turiu atspausdinti. Ne, aš jo nespausdinsiu, bet tiesiog PDF failą sukursiu, padarysiu ir reikės senelį nusiųsti, nes senelis atsispausdins ir tada jau ant sienos smaigstys mano kiekvieną dieną. Taip pat daug kas klausė, ar naudosiu Garminą Mini Ridge'ą, kaip naudojau Dunojui, kaip Čilį naudojau, nežinau kur aš Balkanuose naudojau, kaip kiekvieną dieną. Tai turbūt, kad ne. Turėsiu, manau, keletą kopimų, tai per tuos kopimus ir aš pasileisiu jį, kad jūs žinotumėt, kaip man sekasi kopti į ugnikalnį. Bet taip, minimum dienom, mėnesį, savaitėm. Tai turbūt, kad nelabai apsimoka, turint omeny, kad civilizuotai valstybei keliausiu. Manau, tiesiog šiaip užteks parodyti per kamerą, kur esu ir kas jau labai norės, tai galės pagooglinti ir susirasti tą vietą, kur aš esu. Nes vėlgi, man tai kaip ir
dar papildomas prietaisas, kurį reikia krauti. Jisai taip jungtas laiko kokias 2-3 dienas, paskui vėl reikia krauti. Tai taip, nežinau, ar apsimoka. Ugnikalniuose, tai taip, kai Čilį keliavau, tikrai suprantu, kad čia jau labiau gyvybės mirties, saugumo klausimas. O čia Indonezijoje, nežinau, toks labiau kaip bairis. Nes daryti kažkokiam tik tais trumpam laikotarpiu nelabai matau prasmės, tai jeigu daryti, tai daryti visam maršrutui, o 5 mėnesius laikyti jungtą Garminą, nežinau ar apsimoka. Nepadariau jokai special, karantinas, same shit again, bet šitie skaičiai man jau šistas.